Treneri, kokios emocijos verda po šių rungtynių? Na, žinot, nedažnai... Nedažnai turbūt bet kuriai komandai būna laimėti Klaipėdoje prieš Neptūną. Tikrai savito braižo komanda, gerai treniruojama, su tikrai gera sudėtim ir manyčiau po kiek vangokos pradžios didžiąją dalimi rungtynių planą įsivykdėm. Žinojom, kur mes rizikavom, kur mes uždarėm. Taip, galbūt kai kurie mano sprendimai, bet mes kalbėjom su merginom, kad kažkur tai rizikuosim, galbūt kitų atveju nebūtų visai teisingi, bet šiandieną jie pasiteisino ir buvo sėkmingi. Tai tas negali nedžiuginti ir rizikos, aišku, prisirinkom pražangų, kai kur teko parotuot, reaguoti kai kurias situacijas, bet su tais akcentais gynyboje, apie ką mes kalbėjom vakar per peržiūrą ir vakarinę treniruotę ir šiandieną, kai kurios gynybos ypač su aktyviais variantais, taip jau būna, kad prisirinkė tų pražangų, rizikavom, bet susitvarkėm ir buvo ir sunkių momentų, kaip Neptūno pora kombekų, bet po taimautų komanda reagavo labai gerai ir mes nenugarmėjom dar labiau žemyn, o išlaikėm tą tokį, sakykime, saugų taškų atstumą, bet čia vėl filosofinis pamąstymas, kadangi, žinot, šiais laikais negali žaist ant rezultato laikymo, ištirpt gali porą tritaškių ir nieko nebelieka, tai tikrai džiaugiuosi merginom, kovėsi, kai būtų žodbutinis lemiamas mūšis, žygiuojam toliau kiekleis situacija ir rungtynių nemažai ir naujos rungtynės, kai sako, nauja istorija. O dar trumpai, treneri, ar nustebote ir ar galbūt jau žinojote, kad šiandieną jūsų laukia ne tiesioginis oponentas, o tiesioginė oponentė? Ne, žinokit, kažkaip į tuos dalykus nesifokusuoju. Visa kita po to jau per apšilimą, kai pradėjo artėti rungtynių startas, pamačiau, kad nėra kolegos Daliaus, bet žinot, čia yra Neptūno vidaus reikalai, gal kas atsitiko ir panašiai, ten gandais jokiais ar kitais dalykais tikrai neužsiemu, bet yra kaip yra, tai aš manau, patyrusi Andra Gabalytė turėjo ir praeito sezono patirties, kai buvo ir vyr treneriai, ir dar kartais aikštelė išeidavo, tai tikrai nežinojau, sužinojau prieš pat išmetant ginčio kamulį. Ką apie laimėtas rungtynes pasakys komandos kapitonė? Komandos kapitonė pasakys apie rungtynes, kad visa komanda buvo labai susikooperavusi. Manau, kad išpildėm visus trenerio reikalavimus, tik pirmam kėliniui šiek tiek buvo sunku. Ką keitėte tokio per tą 2 minučių pertraukėlę, kad vaizdas aikštelėje pasikeitė kaip diena nuo nakties? Gavom labai daug pilos nuo trenerio ir tiesiog per pirmą kėlinį nedarėm tą, ką buvom susitarę. Trenerė, kas pasikeitė po pirmo ketvirčio? Na, nuovargis, aš manau, pirmiausia tikrai, nes soliukas buvo labai trumpas. Panelės dauguma iš jų tikrai negavo nei vieno keitimo, tai manau, tikrai prisidėjo.
kad nebuvo rotacijos ir jos buvo jau pavargusios. Automatiškai, kai tu pavargęs, tie sprendimai irgi ne visada vykia būna. Tai manau tiek. Taip, realiai pagalvojus, ar galima buvo šiandieną Neptūnui įveikti Šiaulių komandą? Nu, kaip matom, šiandienai ne. Neįveikiam, bet sakau, čia vėl. Ir rotacija maža, ir kai kurių žaidėjų iškritimas. Šią dieną aš negalėjau kažkiek bent padėti, kad ar kažką pakeisti, ar kad panelės pulsėtų. Tai tiesiog tokia situacija šiandieninė, tai manau, ateity žinoma, vis tiek stengsimės ir visada norisi ar bent kovą duoti, ar laimėti varžybos, tai tą ir darysim. O komandos naujokės kada prisijungs? Po kol kas viena, tai prisijungs kitą savaitę. Tai kažkoks vis tiek pastiprinimas šioks toks bus, tai lauksim va kitų savaičių varžybų.